Veidas viskas, ane? Nu, taip, taip. Aparto kraujo ir biškiai sutim. Ir dantys, ir aš ypač, nu, net abejonės, net ir ant to apgamo paties. Nes tas dar ekspertas bandė sakyti, kad ne, ne, tikrai čia nedrąsios, kai jūs apsirinkat, sakau, gerai, pakeliam baltinius ir pamatysim bliuzoną. Tai jis pasimėti, jo tikrai jūs atpažino, tarp gėme. Šeima vis tiek svarstat, kokias jūsų versijos yra? Mūsų versijos, nu dabar taip tokia prielaida, kad tik tai mėnesys kažkur laikytas ir paskiau čia per visus tuos Lenkijos pasimetimą. Išmestas. Išmestas, kaip jau sunaikintas. Kas jį galėjo laikyti, kad teisėsauga? Teisėsauga galėjo pedofilų klanas pasamdyti ir banditus kokius, nu žinot, už pinigų žmonės ką padaro. Matot, kaip laidose kalba. O tas jo draugas, sakykit, va, tas iš kuris? Dabar mes taip ir bijom. Parvežė jį iš Ispanijos ir čia tikrai antis paleista, kad jisai... Kad jis dalyvavęs, dabar čia jis uždarytas ir mes jau Sonata rūpinas jam advokatą, kad jis nebūtų specialiai pakišta, žinot, kaip... Nu jo, bet jam, aš suprantu, jį tarė, kaip bendrininką... Bet jis turi alibi spalio 5, juodkrantį buvęs. O dabar jis Ispanijoje buvo, ne, kurį laiką? Jau buvo iš Ispanijos. Tai išvažiavo, reiškia, žmogus. Tai Andrasiaus taip ir eina, kad Ispanijoje ten jau matomai ieškojo ir kadangi draugas va taip yra gavusi. Gerai.